užsienyje laimės neradę, o galbūt jau pakankamai pinigų sutaupę tautiečiai, vis dažniau grįžta į Lietuvą. Kelerius metus tėvynėje nebuvę suaugusieji adaptuojasi lengvai, o štai jų vaikai susiduria su problema. Šiems tenka keisti ne tik mokyklą, bet ir kalbą, kuria jau buvo įpratę bendrauti. Nelengva buvo ir šiai iš Norvegijos į Šiaulius grįžusiai šeimai. Buvo daug nepasitenkinimo ir turbūt dėl to, kad patys pasidarėm savo meškos paslaugą, gyvendami Norvegijoje ir sakydami apie tai, kaip jums čia gerai, kiek mažai namų darbų, o kaip Lietuvoje vaikai vargsta mokykloje. Taip pat, kai reikėjo priimti šitą sprendimą, vaikai tikrai priešinosi ir labiausiai ir buvo pagrindinė baimė buvo dėl mokyklos. Kad vaikams nėra paprasta adaptuoti, supranta ir mokytojai. Iš tikrųjų, vaikams nėra lengva grįžus iš užsienio ir nesimokius bent keletą metų dirbti, priprasti, išmokti lietuviškai rašyti, skaityti, atlikti užduotis. Ir tų iššūkių tikrai yra labai daug. Mokyklos, matydamas, kiek daug emigrantų vaikų grįžta, kuria specialias programas, padedančias lengviau adaptuotis. Pirmosios į šį procesą įsitraukė tos ugdymo įstaigos, kurios nuotoliniu būdu moko užsienyje gyvenančius vaikus. Sužinoja, kad yra kuriamas toks tinklas, būtent mokyklų, kurios priima iš užsienio grįžtančius vaikus, kurie integruojasi į švietimo sistemą ir apskritai į Lietuvos visuomenę. Tai mes mielai prie to tinklo prisidėjom ir šiuo metu mūsų vaikų, kurie yra grįžę iš užsienio, skaičius vis auga. Kai mokytojai rodo išskirtinį dėmesį ir prireikus suteikia pagalbą, emigrantų baimė greitai išgaruoja ir mokytis tampa vis lengviau. Įsilieti nebuvo sunku, nes vaikai labai yra draugiški šitoj mokyklai, mokytojai labai palaikantis, gerai išaiškina viską, ko nesuprantu ir tikrai neturiu ko skųstis. Laikui bėgant vaikai adaptuojasi ir susidraugauja. Manęs prašo klasiokai visą laiką, kad jiems padėčiau ten su anglų, su vokiečių, pritapau labai greitai, nes visi labai draugiški šitoj mokyklai. Rezultatais patenkinti ir vaikų tėvai. Čia buvo mums tikrai daug sunkiau, bet galiu pasakyti didelį ačiū mūsų mokyklos direktoriai, pavaduotojam ir mokytojam, kadangi mano dukrai buvo sustatyta papildoma programa, kad lengviau adaptuotis į mokyklą, ypatingai lietuvių kalbą, nes mes buvom stipriai atitrūkę nuo lietuvių kalbos. Pasak Šiaulių švietimo skyriaus, į miestą kasmet grįžta vis daugiau emigrantų, dažniausiai su darželinukais vaikais. Jie pradeda lankyti lietuviškas mokyklas. 57 iš viso mokinius šiuo metu, kurie turi būtent lietuvių kilmės užsieniečio statusą ir jie ugdosi mūsų mokyklose, tai 23% visų tų mokinių yra būtent pirmokai. Tai yra šeimos grįžta ir jie nori mokytis, integruotis ir gauti išsilavinimą mūsų Lietuvos mokyklose. Tai rodo, kad visgi tendencija tai yra grįžti. Bendros metodikos, kaip turėtų būti mokomi iš užsienio grįžę vaikai, nėra. Kiekviena mokykla pati kuria mokymo planus, individualiai atsižvelgdama į vaikų poreikius ir savo praktiniais pasiekimais dalyjasi su kolegomis. Eglė Šantaraitė, Artūras Konderauskas.